Tai treneri, pirmiausiai, ketvirtą pergalę iš eilės namuose Lietuvos krepšinio lygoje ir prieš Klaipėdos Neptūną. Turėtumėt būti labai patenkintas šiandien. Rezultatų neslėpsiu, esam patenkinti, aišku, žaidimų šiek tiek nelabai, nes nesusiklosti rungtynės taip pagal kokybę, gal kaip norėjome. Bet, aišku, kaip sako, nugalėtojų neteisė. Kas buvo gerai, kad nepralošėm aiškiai baudos aikštelėje, ko laukiame, kad galim turi Neptūnas daugiau jėgos. Iš antrų bandymų patys daugiau turėjome atakų. Neblogas buvo greitas puolimas ir pirmoji pusė, kaip ir tas žaidimas, neblogas buvo, bet antroji pusė, aišku, patys įsimušėm iš ritmo ir neįmetėm 10 baudų. Kur ten galėjom kažkiek atsiplėšti, šiek tiek saugiau, bet kiekvienas, kuris prieina arba 2-0, arba 2-1, metė labai, labai svarbu sumesti baudas yra tokiais momentais. Ir nebuvo, manau, kaip pas mus būna dažnai pagalba nuo solo. Jie eina ir duoda beveik pusę taškų. Žaidėti šiandien pagalbos šiek tiek buvo mažiau, aišku, bet ir mažiau rotacijos turėjo. Nu, šiaip rungtynės laimėjom, dėkui sirgaliom, kurie eilinį kartą mus palaikė. Matyt, dabar jau ne paskutinės rungtynės namuose, tikėsimės, kad išeisime į play-offus, dar aišku, teorinių šansų turim neišėti, bet manau, kad pateksime. Nu, jau treneri turi užjausti, jau pateksit, jau dabar jau nebebus kur dėtis, nes ten jau minimalūs teoriniai variantai. Grįžtant prie rungtynių, šiaip man toks įspūdis šiandien, kad iš dviejų prastai žaidusių komandų laimėjo mažiau prastai žaidusių komandą ir aš atsitebėjau jūs, kai komanda metė baudas, ypač trečiajame kelinyje, jo turbūt net pačiam ir jokinga buvo, ne? Tai buvo man nelabai jokinga, bet ėjo mesti vieną baudą už techninę, žaidėjai klausė, ką mesti, aš sakau, dar jų asistentui, sakau, tu pasaky, kurią mesti, nes aš jau nežinau, kurią mesti, nes visi buvo prametę ir po to dar prametė. Tikrai nežinau to momentu, kam duoti mesti baudas. Aišku, Lesteris nuėjo pats pasiminsit jau ir prametė. Nežinau, ar tai jokinga, ar ne. Labai jokinga, treneri, visą pasakė šitas. Na, atkrintamosiose varžybose dabar du variantai panašu, realu. Dar, aišku, laiko daug, bet turėsit galimybę patestuoti ir Žalgirį, ir Lietuvos rytą. Kaip jūs galvojat, gali pasikandžiuoti Nevėžis su šitais grandais? Nežinau, reikia pasiruošti, nu, mes žinom Žalgirio ryto lygį ir žinom savo lygį. Aš žinau, kad mūsų žaidėjai stengiasi kiekvienose rungtynėse, gal ten trūksta kažko tai tos patirties, kam trūksta šiek tiek meistriškumo, bet aš negaliu pasakyti, kad jie nekovoja, jie ar blogiau, ar geriau, bet visą laiką stengiasi, o kai noras yra, svarbu, kad kautus reikia pradėti nuo to, kad tu tą krepšinį žaidi su tokiam komandom, o kaip nei vienus vartus su tavim žaidžia tos komandos. Kad dalyvauju žaidime, o ne šiaip, kad ateina tave aplošia. Tadas Idekerskis, panašu, kad nepanašu, akivaizdu, gavo sunkesnę traumą nei manytą. Aš neklausiu jūsų, kiek tai komandos žaidimo atsilieps ar neatsilieps. Man labai įdomu jūsų nuomonė apie šį žaidėją. Kokį jūs jį pamatėt? Kokį jūs jį turėjot? Kokį jūs jums įspūdį paliko, kol turėjot galimybę treniruoti šitą krepšininką? Nu, iš kart, kai jis atvažiavo, jis norėjo visko imtis, visur žaisti, kur galima, kur negalima, kaip ir, nu, aišku, nebuvo to žaidimo pojūčio. Matyt, aišku, ateini nauja komanda, meistriškumas pas jį, aišku, neneiksiu, yra galimybės, bet reikia tam tikrose vietose ir tam tikrus dalykus daryti. Paskui jis įėjo į komandą, jis įžaidė, jis įlėjo į kolektyvą ir, aišku, ir gerai turėjo tokį žaidėją, nes jis gerai bėga ant greito, gerai užbaigė atakas, gerai veržiasi, pataiko neblogai tritaškius. Aišku, ta žaidimas su kamoliu gal kaip sunku užakcentuoti, nes visur kaip ir Europoje, kiek Ulanovas Žalgirį žaidžia, tu, kaip sakau, pick and roll, jis jų nežaidžia. Aišku, Tadas tą gali daryti, bet kažkiek gal mažiau. O šiaip, pasimanau, šviesiai ateitis yra. Ir jeigu dirbs, gerai papuls tam tikrų laikų į tam tikrą gerą vietą, kur jis galės atsiskleisti, o kažkur nepraleis laiką ant suolo, manau, taps gerų žaidėjų.
Ir pabaigai, Nevėžio ypač antroje reguliariojo sezono dalyje lydi nesibaigiančios kalbos apie finansus ir paskutiniu metu irgi turbūt skaitėte straipsnį Rinkos aikštės apie tai, kad klubui iškelta bankroto byla, nors pats klubas tai neigia, kiek man žinoma, galbūt taip iš tikrųjų nėra. Kaip jūs pats vertinat šitas kalbas, kurias panašu, kad žaidimo iš esmės nepaveikė? Aš nežinau, aš niekaip nevertinu, kaip sakau, kalbėjau su komanda, kad mūsų tai turi neliesti, tai yra viena pusė, mes esam kaip ir kita pusė. Su šiais žaidėjais yra viskas tvarkoje, ten kiek aš žinau, pagal finansinę situaciją pretenzijų niekas neturi, visi žaidžia, visi patenkinti, o kas ten ką kalba, nu, tai yra ten, yra toks žmonių darbas, kai kurių kalbėti, ar tai tiesa ar netiesa, ir aš nenoriu tai gilintis. Aišku, ten rašo vietiniai žurnalistai, nežinau, ten kaip tas laikraštis vadinasi, ten vietinis. Rinkos aikštė. Bet aš jų jau senokai nematau rungtynėse, kaip ir priimta kiekvieną miestą, matyt, ateina žurnalistai, jeigu jie yra tokie komandos, ten fanatai, miesto ar gerbėjai ir būna konferencijose, bet jų kažkaip nesimato, jie kažkur kitur dalyvauja, tikriausiai nelabai įdomu. Įdomu kiti reikalai kažkam tai. Aš skaityčiau, kad pagrindas tai turi čia jie domėtis, kaip komanda žaidžia šitą, ne kur ten buvo, man įdomu, kas ten buvo prieš 10 metų, ar ten Jonas ar Petras buvo ir ką jis ten padarė, man įdomu, kas dabar vyksta. Šiuo momentu, kas buvo, tai aš skaitau, manau, kad vadovybė įsispręs, tik tai, aišku, kaip šiandien sakau, noriu padėkoti ir galima, aišku, yra tų fanatų Kėdainių, daug matyti yra ir kitokių žmonių, kuriem nepatinka, bet čia kiekvieno yra žmogaus pasirinkimas ir vienam krepšinis patinka, kitam nepatinka, vienam futbolas patinka, bet aš skaitau, kad viskas turi būti tokiam mieste, čia nėra per daug kažkokiu tai komandų, yra futbolas, turėtų būti, turi krepšinės būti, žmonėm reikia, o ten kažkam jeigu nereikia, nu tai tada, kaip sakau, toliau savo šiltnamio rankinos nemato matyti. Jeigu taip gal per grubiai pasakiau, bet... Bet jūs šiandien fantastiškai iškalbingas treneri. Tai jūs klausite, aš atsakau. Be abejo, visų pirma, turbūt pakalbėsime apie krepšinį, tai atvažiavom laimėti, turėjom savo tikslų, norėjom pataupyti pagrindinius žaidėjus ir tuo pačiu pasiekti pergalę. Deja, kaip sakant, nepavyko ir gal šiek tiek Seibutis gavo per daug minučių. Ir šiandien laimėjo turbūt tą komandą, kuri turėjo daugiau energijos, nes pelnėm 0 taškų iš antrų šansų, pelnėm žymiai mažiau taškų greitam polime negu varžovai, tai rodo, kad jie turėjo daugiau energijos, daugiau noro. O dėl Šulskio, tai mes turim svarbesnių dalykų gyvenime, nei krepšinės, taip kad šiandien jisai nežaidė. Jaunimas šiandien už tai gavo daug pasireikšti ir Vėliauskas šiek tiek, ir Mikalauskas, ir Jucikas. Kaip juos galime įvertinti šiandien? Aš savo vertinimą turiu, man labai įdomu, kaip jūs vertinat. Na, neblogai, tiek Jucikas, tiek Mikalauskas, tiek turbūt Bieliauskas, gal mažiau žaidė, sakyčiau, gana neblogai sužaidė pagal savo galimybės. Slavinską drąsiai metė. Slavinskas, pirmas jo toks rimtas krikštas, prie tos rinktinės žaidė tik minutę. Na, jam gal kiek sunkiau buvo, bet visos komandos, žiūrint, palyginti su visą komandą, tai jaunimas šiandien visai neblogai žaidė. O kas Simui Galdikui yra atsitikę? Aš seniai jo tokio nemačiau. Na, aš irgi noriu sužinoti sezono galas, galbūt kažkoks emocinis, fizinis nuovargis, bet blogiausiai, kai tai kaip sakant, kai kažkas atsitinka, Simui tai atsitinka visur, tiek gynyboj, tiek polime ir žinot, būna sezono metu duobelių aukštin žemyn, bet norėtųsi, kad nesiseka polime, tai gynyboj savo indėlį padėti ar atvirkščiai, na, bet na, turim kelias rungtynės, reikia atstatyti. Šiandien komentuodamas rungtynės sakiau, kad Nevėžis žaidžia prastai, bet Neptūnas žaidžia klaikiai. Ir galima sakyti, kad tai yra būtent dėl to, kad komandai turnyrinė prasme jau niekas nepasikeis per likusias rungtynės. Greičiausiai, kaip ir minėjau, atrodėm nelabai motyvuoti šitose rungtynėse. Kadangi
nei pakilsim anksčiau reguliariam sezone, nei nusileisim ir toks vaizdas, kad mažiau norėjom laimėti negu Kėdainiai, kas man labai nepatinka. Pats gavot techninę pražangą, nors atrodėt visų rungtynių metu toks ramus, sakiau, kad ko jau ko, bet techninė šiandien nelaukiau iš jūsų. Kas ten atsitiko tame epizode? Na, norėjom laimėti. Paliavau teisėjus, buvau nubaustas. Paskutinis klausimas dėl legionierių. Johnsonas kaip Johnsonas, vidutiniškai ir, sakykime, tikrai ne pačios geriausios kokybės krepšinis. Bet ką su Filcu šiandieną? -6 naudingumo balai per kelias minutes. Nervai? Na, nežinau. Nesu patenkintas, kaip jis paskutiniu metu dirba. Kaip žaidžia per rungtynėse, kaip išpildo trenerio nurodymus. Ir liktai treniruojasi gerai, liktai viskas tvarkoj, bet tokiuose rungtynėse kaip tik norėjau, kad jisai daugiau pažaistų, bet paprasčiausiai negalėjau to daryti ir daviau šansą geriau jauniems negu nemotyvuotam legionieriui. Prieš atkrindamasias komandos sudėtis dar gali kažkaip keistis? Turiu galvoj, visi krepšininkai keliaus į play-offus, kurie dabar yra sąraše? Turbūt, kad nesikeis, nes, kaip žinot, jau registracija pasibaigus, nebent galima įsiregistruoti jaunesnį negu... Galima atleisti dar. Galima atleisti, bet ne, turbūt drastiškų pasikeitimų nebus ir žais tie, kurie dabar yra. Aišku, dar prisijungs Želionis ir Šurskis. Jūs labai gražus treneris. Ačiū.